Turėk širdį mažytę Lietuvą, kad vestų kaip žvaigždė šviesi, kad visada tu jaust galėtum ir kas esi ir kur esi. Ir saugok ją kaip talismaną, gal jis padės sunkiu laiku. Tai žemė tavo, žemė mano, mūsų protėvių ir mūsų vaikų. Turėk širdį mažytę Lietuvą ir ją tik tai gėriu dabink, kad ir numiręs jaust galėtum, kad ji tavy, kad ji aplink. Į tylos pasaulį iš laukų žalių išsinešiu saują saulės spindulių ir šlamėsiu vėjo šnaresiu miškuos tiems, kurie atėję laimės čia ieškos. Mes kiekvienas šiandien jau ne tie, kas vakar, jau ne tie ir miškai tie rūkuose paskendę ir to žvaigždės tyloje nakties. Ir daugiau jau niekad nebebūsi, kaip šiandieną, koks dabar esi. Kiekviena akimirka per pusę muš salina, lyg lemtis baisi. Kas sekundę mes kažkuo numirštam, kas sekundę gimstam iš pradžių, kol išneš mus laikas tarsi žvirgžda upė po pasvirusių medžių. Paskutiniai šviesos spinduliai nubėga už horizonto, viską užvaldo šešėlį, daiktų ir gyvasties vėlės. Nutyla diena, lyg poeto skaidrus ekspromtas, tik nori dar saulę pavyt paukštis aukštai pasikėlęs. Taip viskas greitai prasideda, greitai ir baigias. Susmenga į žemę namai, nuvirsta medžiai ir upės išdžiūsta. Gyvenimo laimė džiaugiais trumpai, kaip ant delno nukritusią snaigę, kuri nuo tavo paties šilumos netikėtai ištirpsta. Sunkiausia sugrįžt atgalios, tapt dulkę vėl rankoj kūrėjo, kuris lengvai susigundė kažką vėl daryt iš pradžių. Išeiti iš vasaros tos, kurią vieną gal ir teturėjo, net nespėję dorai atsidust po žaliuoju gimtunės medžiu. Visos kelios po šviesų bokštą, už jų po skaisčią saulę leisis, visus juos pamatyti trokšta, bet supratai, kad neprieisi. Įpuolei lyg į okeaną, tu iš šviesos šešėlių žaismą, bet niekas nesukūrė meno, kurs liks po paskutinio teismo. Dar paėjėk už kelio vingio, ten atsivers nauji vėl toliai, aplink laimingi, nelaimingi, visi tavo likimo broliai, visų keliuos po šviesų bokštą, už jų po skaisčią saulę leisis. Visi juos pamatyti trokšta, bet tu žinai, kad neprieis jie. Dėkoju likime, kad čia gyvenu, už vėjo dvelkimą, už šviesą dienų, už medžio ošimą, už mėlį dangaus. Dėkoju likime už veidą žmogaus. Kas tenai už tų melsvų ūkų, kurgi laiko mūsų pradžia ir galas, gal ir mes kaip daigas, kuris kalas, tai per amžius
nuo senų laikų. Gal ir mes, kaip vasara žalia, žylim, kol pasiekiam apogėjum. Minčiai gal visad pažint magėjo, kas pažint išvis nevalia. Ir gal bėgam amžinų ratu, kas pasiekia aukštumas, tas žūsta. Saugok paukštį savo lizdą gūžtą ir lydėkis tolimų krantų. O, galbūt pereisiu dar žiemos talelinį lieptą, išeisiu ir vėliai į žalią pavasario krantą ir nusišypsosiu Lietuvai, lyg iš pūgos sugrįžęs į trobą šiltai prikūrentą. Saulėlydį neisiu į vidų, ilgiau dar kieme pabūsiu, paglostysiu gęstančią dieną, lyg pasileidusi šunį. Ir džiaugsiuosi kaip vaikystėj, vidunaktį kai nubusiu, pamatęs kaip supas mėnuo nutūpęs Liepos viršūnėj. Ir vėliai kursiu paveikslą nepaprasto grožio, ir vėliai guls į akis gaurai lengvi debesynų, be kol išgelbės iš skausmo geradarė seselė narkozei paskutinį kartą mintis ir jausmus užgesinus. Vis dažniau jau mintį užta, širdį sopa. Galbūt visa, ko mes siekiam kaip asketai, tik maža aikštelė, tik pakopa, ar tikrosios laimės vaikiški, neišbaigti maketai. Ko per amžių taip kantriai ieškojom, gal tik tai maža šviesi dėmė erdvės kamputį, o mes patys tik tramplinas, kažkam atsispirti kojom į šviesesnę būtį. Kai sušauks visus į šventę varpas, melsvas skliautas ir virš mūsų galvų kabėjęs, bus gal užmirštas ir tavo menkas darbas, ir tie žodžiai, kuriuos viens kitam kalbėjom. Atgimimas. Susieikit lietuviai, visi iš visų kontinentų, į žiląjį Vilnių, ant gražiausios Vilniaus kalvos. Susieikit lietuviai, pasaulyje liks negyventa, prieš praeitį protėvių šventą nulenkti galvos. Susieikit lietuviai, iš Sibiro katorgų grįžę, Gedimino kalne jums trispalvė plasnos. Susieikit visi, kantriai nešę gyvenimo kryžių, vardant savo tautos mylimos. Susieikit visi, atsineškite meilę ir viltį, pasmerkti, užmiršti, svetimų kraštų kapuose nukankinti visi, te ateina tėvynei sušilti, bent nemirštanti jūsų dvasia. Susieikit lietuviai, visi iš visų kontinentų, iš gimtųjų namų, iš kraštų tolimų, susieikit į didelę, didelę šventę, vadinamą atgimimu.